Pagaus ar ne? Sako, nepagaus. Maladės, maladės. Sveiki. Prieš Molėtus turim vieną laisvą savaitgalį, kur nieks nevyksta. Tai sugalvojom patys padaryti drifto treniruotę. Surinkom keli žmonės, kurie dar nevažiuoja strytę, bet planuoja išvažiuoti. Du iš kurių netgi šitais metais į strytę išvažiuos į Molėtus, sekantį savaitgalį vykstančias varžybas. Tai važiuojam į Daugpilį rytoj, pasitreniruot, duosiu gal kažkokių patarimų, važiuosim į varžybas, paspotriausiu pats į strytę pirmą kartą, tai turėtų būti gan įdomu. Strytę kaip ir pats nevažiavau, tai bus įdomu bent kitiem paspotriauti. Tai va dabar ruošiamės, montuojam padangas ir rytoj iš ryto išjudom. Apie 10 valandą kokią į Daugpilį gali būti lietaus, tai galbūt ilgai užteks pasitreniruoti, dėl kad ten danga yra parasta. Tai rytoj dar sugalvojom padaryti tokias kaip mini varžybėlės, kur tie dalyviai, kurie atvažiuos rytoj pasitreniruoti, tarp savų pasirungs ir pažiūrėsim, pasimatuos tiesiog, kas geriau važiuoja. Kam seksis geriau, reiškia, tas jau vertas važiuoti į strytę. Kam seksis blogiau, reiškia, reikia dar pasitreniruoti ir pasimokys iš klaidų, ką darė ne taip. Tai va, dabar desimontuojam šitas padangas ir važiuojam rytoj padaryti gero kontentą. Turiu parodyti vieną įdomų meno kūrinį, savo darbį triratį. Jeigu neklystų, zapo galinė ašis visa, galinė dalis zapo, variklis zapo ir priekis nuo kažkokio motociklo. Ižės ar kažkas tokio, senas rusiškas motociklas, nu va, sujungta ir puikus, nežinau net kaip vadin, šedevra žodžiu, kūrinys meno. Atvarėme daug pulį treniruotę, prasideda už 3, 2, 1. Ką, nusteikia kavo, čia bus varžybas. Tai aišku. Daug pulio kapas. Žodžiu, visi jau beveik pasiruošę, tik vieną mašiną dar liko nusikelt nuo tralo. Trasą susidėliojom, kai buvo semi pro varžybos ir pažiūrėsim, kaip seksis toliau. Prieš stryteriam dalyvaut ir vienas semi pro pilotas čia pakliuvo kažkaip, nežinau kaip. Truputį pastreniravo, einu paklausiu, kaip jiems sekasi ir ką mano apie trasą. Spėjai sakys, kad nekimba ir padangos blogos, oro per daug ir toliau. Pažiūrėjau. Pasakok, kokie įspūdžiai. Gerai. Šiaip, visi jau nepatenkinti padangom. Nu, mano, tai 16-15, nes kažkokias nieko gero. Aš ką tik sakiau, eisiu paklausinėsiu, kaip ką visi galvoja, visi sakys, kad su kibimo mažina, tipo, padangos blogos. Bet, blei, iš tavęs to neišgirdau. Ne, kimbal. Tai normaliai lėkė, aš matau dar užmygęs gazą, kiti ten buvo ten laiko. Jo. Davai komentarą, ką tu apie trasą ir apie viską. Sukibimo nėra. Taip pat? Su navarkiam. Tai blogai kimba tau? Blogai. Nes Lauris sako, su 15 gerai kimba. Šitą platesnis dar. Blogai kimba, jo. Taigi pagaut gaunasi, važiavai paskui, kažką normaliai gaunasi. Nu. Lauriu, tai nesigauna. Nesigauna? Tai dai, pabandyk kažką įrodyti.
prasideda ramstymai. Pažiūrėsim, kaip seksis toliau, ar nebus kontakto. Važiuojam. Окей, тверкам бамперы. Каз бампер? Опять. Нет. Опять. Приспалим. Кому-то реки выжать. Погауси, или не? Сака, не погауси. Vaporate.
Tai va, nusprendėm padaryti. Ne, aš dabar šneku. Nusprendėm padaryti iš 5 žmonių kvalą. Nu, tipo, praeina kvalą ir į porinis pasitreniruoti kaip prieš Molėtus. Nes čia yra 3 driveriai iš 5, kurie važiuos į Molėtus, tai reikia pažiūrėti, kas iš jų geriausiai gali pravažiuoti. Tai va, su Lauriu dabar įvertinsim. Mes nevažiuojam. Čia va yra gal 3 semipro driveriai, kurių neleidžiam nevažiuoja, nes nesąmonė būtų nelygios jėgos. Padangų apribojimų jokių nėra. Tai va, tiesiog 5 driveriai, su Lauriu taip iš akies įvertinam taškus, nu, daugmaž žiūrim klipinus, važiavimus ir toliau. Ir sustatom porinius ir pažiūrim, kas iš 5 žmonių top 3-tuką pateks. Teisėjai lipa į bokštelį. Kvalifikacija vyksta. 2 žmonės jau pravažiavo, dar liko 3. Pravažiavo ribetus kvalifikaciją, turim skaičius, kas užėmė kurias vietus. Blem, tu pažiūrėk, nes čia reikia pažiūrėti, kuris geriausias. Tai geriausias, Balti Henry, tavo geriausias. Balti Henry. Ai, ne, sorry, sumelavau. Yeah. Eduardas, 8-5. Ai, jo, Eduardas. Antru važiavimu pirmą gerai važiavai. Jo, nes pirmą važiavimu jo buvo geriausias važiavimas. Jo. Antras Balti Henry, trečias Tomas. Trečias Tomas. Vadės. Tada Saulius 7-5. Ir Robertas. Tai Saulius 4. Ir Robertas 5. Bet Audi galų varomo, trečias bėgi šovėm. Važiuojam. Latvijai su dizelinė Audi A4 B5 galų varomas. Dizelis 2.5, tada įsim paklausti daugiau turbūt, koks ten variklis, kas ten padaryta. Nu, aišku, važiuot sunku, ten nepritaikyta turbūt visą važiuoklį ir toliau. Toliau važiuoja į porinis žalia kregždė prieš geltoną kregždė. Ir šita žalia kregždė susitiks su Sauliu, su Kemšastriu. Pažiūrėsim, kas čia laimės. Prasidėjo poriniai, pirma pora važiuoja. Ruoškite sekantį porą, o šitai porai one more time'as. Nebuvo užtikrintai niekam, mes neapsisprendėm dėl to one more time'as. Antra pora važiuoja. Tomas bėga neblogai, bet matosi, kad padangų čia we'll be right back.
pakeitėm truputį varžybų formatą. Visi suvažiuoja su visais ir kas daugiausia pergalių turi, tas ir laimėjo. Viskas labai paprasta. O trys pergalės turi dvi kregždės. Kompaktas, geltonas ir žalias, žalia kregždės. Jau dabar važiuoja, išsiaiškia. Korekcijas labai išgalas. Pagaliau, turim nugalėtoją. Va toks latviškas žaisliukas. Jau bėga antifrizai. 2.5 V6 geriausias variklis. Kaminas išvestas iš karto į viršų. Gražu. Facelifto faras. Originalus 132 kW variklis. Išimti priekiniai pusašiai. Užvirintas torsenas, ar kaip ten tas vadinasi. Ir galia reduktorius užvirintas. Pusašiai priekį va nėra. Buvo kvatro kažkada ir neliko kvatro. Treniruoti ir varžybos baigtos. Pasiskirstėm vietas. Pirmą vietą užėmė tas žalias žalia kregždutė su baltais fenderiais. Antrą vietą geltonas kompaktas. Trečią vietą užėmė juodas kompaktas. Irgi jau antralą galėjau iškrautis. Tai va, tiek iš tos treniruotės.